Labą dieną, šiandien pas Tadelį ūkyje bus žolės frezavimas. Tai va, šitas kiemas jau yra padarytas. Eisim, užsiimsim šitą dalim kiemą. Čia bus daug darbelio. Visą šitą kiemą reikia išfrezuoti. Pirmą pasitrauksiu visus svogūnų laiškus lauk, kad netrukdytų. Ir viskas, ir kipsim į darbus. Pasiskolinau maišą dar vieną žolį. Viso, ir gal antradienį, jeigu oras leis, dar reikės pasišnekėti su šeimininku, įbetonuosiu skėčiui vamzdį į žemę. Ir viskas, ir tada jau bus darbai kaip ir plius minus baigti. Skėtis iš tikrųjų turėtų būti žiauriai geras, nes esu pasimatavęs, yra 4x4 metrų. Tai turėtų labai puikiai tilpti va čia va, palei sieną ir uždengti viską. Tai bus kaip terasa. Va, aš kimbu į darbus ir susitiksim truputį vėliau. Nu, frezas kaip atrodo? Atrodo taip va, peiliai. Viskas, pradedam po truputį judėti ir žiūrėsim, kas gausis, ane? Žiūrėsim, kas gausis, ar pavyks, ar nepavyks, kaip reikia frezuoti, neturiu visiškai kas supratimo, tiesiog važiuoju ir viskas. Tai toks mano patarimas. Ir tikėkimės, kad kaimynai neiškvies policijos, kad neiškvies. Nu, jeigu Vaidas atvažiuos, tai viskas gerai. Sudaušiu mineralinę buteliais ir įspręsim visus reikalus. Gerai, viskas nebegaišu. Nu ką, pirma dalis baigta. Jau čia pilna maišas žolės. Ir nu ką tai padarė, nežinau kaip matas, aš plenku su nuo saulės akinės, nelabai matau, jau matas. Dėva, einam taip pasižiūrėsim. Nu čia va matas, pravažiuota. Taip. Ir man dabar reikės visą kiemą. Taip, įstrižai, skersai. Taip, cak. Ir dabar aš einu paieškoti, ar aš turiu žolės sieklų kažkur. Nes reikia kai kurios lapinėlius susieti, paskui reikės patręšti. Čia va, nelabai kas gavosi, nes per vėlai pasiėm, tai trys žolės išlindo. Ir viskas, einu ieškoti sieklų, trumpas perikūras ir varysim toliau. Radau gerą dalykiuką, nes aš buvau pirkęs jį. Ir už vėlą pasislėpsim šių pirkės. Vat, tokį buvau pirkęs, man atrodo, pernį prisimenu. Kad sufrezuoju ir paskui pravažiuoju dar su sėjimo arba tręšimo mašinėlė. Ir viskas. Žolyno tada žaliuoja kaip miškas, kaip giria. Va. Ir dažnai pjauti reikia. Tai va. Bet gražiai atrodo. Tai va, čia pamėginti viską pasidaryti. Reikės gerai prilaistyti. Rytoj irgi praneša lietų, tai lailyje rytoj. Bus dar geriau. Tai va. Svarbiausia dabar šiandien yra susitvarkyti viską. Tiek daug jau nebeliko. Negalima. Darbai turbūt pirmą padaryti. Ir tada. Ką, viskas skimba, bet darbus, nežinau, vėjas būtų čia jums. Tai šiandien vėjelis pakankamai stiprus, bet ne šiaurės vėjas. Tai va, vartai nuvirto. Tai ištampyti, dabar kimbam į darbus ir paskui reikės dar, kaip ir minėjau, prasėti.
Tai ką, judam. Filmuot, nefilmuos, iš tikrųjų, nes nu, nėra čia ką žiūrėti, kaip aš vaikštau. Kaip būčiau kokia Nicole Kidman, tai jo, žinai, gal būtų malonu žiūrėti, ką čia žiūrėti. Jie prašlinga. Nu va, kiek čia šito kiemo va, iš visos tos dalies. Nuo tvoros, čia va, sufrezavom ir taip, ir išilgai, ir tiek turim va žolės. Vienas maišas didžiausias. Didžiausias maišas. Ir šitas va dar. Tai va, pirmadienį turėsim ką veikti. Pirmadienį, todėl šiandien yra pirmadienis, tai antradienį. Iš pačio ryto reikės išsivežti žolę. Ir tai va, dar šiandien laukiu, kol baigs darbus. Vienas žmogelis ir man užveš dar sėjimo, tręšimo tokią rankinę mašinėlę. O atrodo taip, mūsų žolynas. Čia iš tikrųjų mes, kai atsikrausim, čia buvo dykuma šitoje vietoje. Dykuma, totalė dykuma čia buvo. Va. Čia stovėjo trampolinas, aišku, šitam kampe. Batutas. O čia vaikų žaidimo ta karstynė. Tai norėčiau visur čia užsėti. Ir šiais metais greičiausiai dėsim baseiną čia. Šia čia va, o trampoliną čia. Dar reikės pasižiūrėti, kaip geriau. Ką, pasimam sėklikės, bet sakė, ten kur žolės nėra. Va, kur batut stovėjo, kur nukrito tas. Ir, nu, kur žolės nėra. Nes čia yra mažai ir sakė, ne užsėjimo tokį pogaliuką. Lingulingų pasiemam. Ir einam tą galą visą užbarstysim, kad čia ir paskui padėsim. Padėsim laistymui ir laistysim žolytę, kol valgysim pietukus. That's how we roll, baby. Visgi padarysiu čia, kiek turiu tų sėklų. Tai pavaikščiosiu pirmin atgal. Nes šis žolėtai baisiai atrodo iš tikrųjų. Nu ką, ir kartuojam veiksmą dabar, ne? Imam šlangą. Tempiam vėl į kiemą. Ir eisim. Laistyt žolytas, ne? Pliama, čia man padovanojo gerą laistiklį. Aš pats nusipirkau, tai ten ir string, ir ale, mandras ten kažkoks, tipo, sukas taip, gali patirti 360 laipsnių ir taip toliau. Gali vieną juostą padaryti, bet vienu žodžiu. Akcija buvo, galvau, kad gerą daiktą perku už pigiai, bet kur šiaip daug daugiau kainuoja, bet pasirodo, kad nieko gero. Nevaltai akcija turbūt buvo, nes jas taip pirko. Tai va, turiu va šitą daiktą, gardas. Žiauriai geras dalyks, žiauriai gerai laikas. Wow. Mes vienam padėsim, plus minus į vidurį ir laisto kažkur 6 metrų į vieną pusę, 6 metrų į kitą pusę. Tai va, superinis dalykėlis yra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Dedam čia. Čia biškai prisuksiu su sruoga, aišku, iš kitos pusės reikia. Reit. Biškį prisuksiu, kad nepuršu taip smarkiai, nes čia nėra 12 metrų, tai kad tai po biškukui tik tais purkštų viskas. Gal reikės daryti biškį pareguliuoti, nes praeitą kartą man reikia atsukti, nes buvo per daug visuras, buvo plema. Žmonas gyvės. Atsukam šitą, iš kartų vandu pasileidžiam. Tai nelabai ten gaus. Vandens kur reikia ir čia ant manęs purš. Dar šlangos turiu, gerai yra. Dar galiu patemti. Va, tai padarysim. Turėtų būti labai gerai. Tik tas vėjas nekadėjęs. Biški čia viską gadina. Nieko. Viskas yra zaimės. Viso. Taip ir paliksiu. Nes lyg ir gerai laisto. Tu dar kartą užmėsiu akikį. Dušas. Šiandien oras yra pats tas laistymų, nes kaip tik saulė šviečia.
toks... Jo, viskas yra good. Viskas yra čia good. Saulė šviečia laukia 16 laikų. Laukia 17 vienu momentu rodė, tai viskas paliksiu, kiek valandų dabar reikia pasižiūrėti. Už kokias valandžikės ateit pakeist vietą. Maždaug tada matysiu, kur iki kur reikia traukti. Oi, Ignačiau, tik pat čia skaitykite. Kur va šitų stovų? Ir kur aš? Iki pat čia daim. Nu ką, 2 valandėlės praėjo. Eisiu užsukti vandenuką. Yra pripilta kaip ežeriukė. Ten prisilaistė, čia visus nubėgė. O Jėzus Marija. Vandenį. Ir mes važiuosim. Kur važiuosim, Mila? Pasiekai. Nu, poni Raitin. Su poni pavėdinė. Va, užsukam vandenuką. Kai poras valandžiukį grįšiu, reikės dar damušti paskutinę dalį. Čia pradžioje kiemą. Šitą visą. Nu va, ir atlėkėm. Čia va, poniai. Čia kažkokia yra aidinėjimo mokykla, kaip suprantu. Jeigu gerai suprantu. Važuoja tai be gom, o Jėzau. Ir tik išlipu iš mašinos, iš kas be gom, be gom, be gom. Ne, taip skersai, eik didesnius ratus. Tai va, 3 ratukai. Taip. Pavalgom. Ką, atvažiavome žaidimų aikštelę. Biški dukrai pasižaidė. Prie pačiai yra netoli, kur judinėjom. Na ką, nepasitikėjau šiandien orų prognozę ir laišiu žolyną. Barba, lyja, lietutis, barbena. Jis tik mūtų čia gamta palaisvus už mane. Dar bus geriau, tai vat lyst šiandien, rytoj ir poryt turėtų lyti. Super. Tai vat, ačiū visiems, kas žiūrėjot. Tikiuosi, kad labai neužknisau su savo tokiais video. Bet imam algoritmus YouTube'o. Imam YouTube algoritmus, ką čia. Tai va, dėkui visiems ir iki sekančio mano video.